Komentaras apie rungtynes, tai gavom dar stipresnį fiziškumą. Sakykim, šiek tiek ir sulūžom. Nebeatsitiesėm, nes kažkaip labai keistas man toks požiūris, kaip gaunam kažkokią atkarpą ir toks vaizdas, kad nuleidžiam rankas ir kažkas atsitiko. Neatsitvėrimas kamulio daug kainavo. Sakykim, nuo suolo daug neįsijungia, žiūrint į Žalgirį. Žalgirio suolas, kiek ten, 48 taškai, pas mums tik 18. Jie galėjo daugiau rotuoti. Žalgiris, sakykim, didelį dėmesį labai skyrė tiek Gantui, tiek Modestui. Neleido net priimti kamulio, net lengvai pasiauryti neleido. Neatsirado kitas žaidėjas, kuris galėtų pakeisti. Taip ir gavos. Antra pusė buvo prastokai, ypač trečias kelnys, 11-26 pralaimėtas ir antroji pusė turėjo 31 taško deficitą. Kas pasikeitė, lyginant pirmą ir antrą pusę? Reiškia, jeigu jau trečią kelnį laimėjo, tai mes blogas išvadas pasidarėme, jie geras išvadas pasidarė. Kalbant apie tos tritaškius, varžovai pataikė 12-20, 60%, jūs vieną įmetė tik rungtynių pabaigoje ir vienas iš 15 per visas rungtynes. Tai kalbant apie tritaškius, ar čia varžovų nuopelnas, kad jūs taip prastai pataikėte, ar jūs nesusimetėte ir gerų metimų, nes matėm, kad laisvų buvo šiandien? Sakykim, kažkokia dalis ir varžovų nuopelnas, nes neleido lengvai mesti, jie buvo pasiskirstę, nuo ko galima atsitraukti, o prie ko reikia stovėti. Ir tų laisvų neatsidengiam, sakykim, pilnai. Neatsidengiam, nesusidarėm savo tokios progos išmesti tritaškių. Jeigu susidarėm progą, tai pramesdam. Tai, sakyčiau, labai prastas tritaškius mūsų šiandien pataikymas, žiūrint ir galvojant, kaip jie gali pataikyti. Tai šiek tiek gal ir stresas. O varžovų 12-20, kur čia matot problemą? Ar jūsų gynybos problema, ar varžovai labai gerai dalyjosi kamuliu, net 23 rezultatyvus perdavimai? Kažkiek įskaitė mūsų gynybą, mes blogai surotavom, laisvus gavom tikrai metimus. Tikrai laisvus gavom metimus, sakykime, įskaitė mūsų situacijas. Kažką kitą keitėm, tada biškutį gal nuo suolo einantis. Vėl iki galo neįsiaiškinam gynyboje, tai va tokie laisvi grinai mūsų gynybos klaidos buvo, jie tuo pasinaudojo. Kokia atmosfera buvo rūbinė ir kiek skausmingas pralaimėjimas, nes tai yra derbis, turbūt principinės rungtynės? Aš manyčiau, kad vis tiek yra skausmingas tas pralaimėjimas, nors rūbiniai pabandėm pasišnekėti apie savo padarytas klaidas, tai žinot. Nieko dabar neatsuksim, nieko nepadarysim, tik reikia dabar ramiai įsimiegoti, ramiai nuleisti viską žemyn, ir nes čia vėl laukia šeštadienį varžybos, tai ką rytoj truputį pakalbėsim, pabandysiu biškutį truputį tokį sukelti jiems tokią motivaciją, nevardinant kažkokias klaidas ar kažkas, ar buvo kas blogai, reikia žengti priekį. Labai džiaugiuosi rungtynėm, daugiau mažiau gavo visi žaidėjai pabūti aikštelėje, geras požiūris, geras nusiteikimas, gerai iš tikrųjų laikosi plano rungtynių ir tam tikrose situacijose. Ja, likė atrodo truputį tos klaidelės, kurias padarėm ir galėjo jie sugrįžti į rungtynės, bet daugiau mažiau vis laik stengiamės kontroliuoti. Labai gera antra pusė, ypač trečias kelnys, laimėtas 26-11 ir antroji pusė turėjo plus 31. Kas pasikeitė po pertraukos? Tai lygiai taip pačiai ir po didžiosios pertraukos, po dviejų kelnių mes kalbėjom rūbiniai, kad buvo tam tikros klaidos, kurių nesilaikėm ir leidom jiems sugrįžti. Ir tos klaidelės įsitaisėm ir jiems buvo gan sudėtingiau rinkti tos taškus ir pavyko pabėgti. Gerai dalyjotės kamuliu, atlikot šiandien 23 rezultatyvius perdavimus, 12 tritaškių pataikėte iš 20, net 40%. Ar tai varžovų gynybos nuopelnas, ar jūs patys šiandien gerai pataikėte ir gerai išpildė derinius? Gal sakyčiau, ir patys gerai pataikėm, ir patys gerai dalinomės kamuliu, kas truputį turėjom problemų šitoj sferoj, bet
gerai pasikalbėjom su vaikinais ir jie sureagavo ir tikrai šiandien smagu buvo net ir visiems smagiau žaisti, kai dalinėsi kamuolį. Ir varžovai pataikė tik vieną tritaškį rungtynių pabaigoje, vienas iš 15 per visas rungtynes. Kiek irgi tai buvo jūsų gynybos nuopelnas ir kiek tiesiog varžovai nepataikė šiandien? Tai be abejo, kad į tuos dalykus atkreipėm dėmesį, nes turi tikrai gerų žaidėjų, kurie gerai pataiko iš perimetro, tai juos truputį akiliau prižiūrėjom. Ir grinai gynybių rungtynių planas, galima taip sakyti. Kiek padėjo šiandien ilgesnis atsarginių žaidėjų suolas, nes pagal atsarginių krepšininkų indėlį 48 taškai prieš 18 jūsų? Pirmas dalykas man, kas yra labai svarbu, kurį žaidėją mes išleidžiame į aikštelę, kad jis atiduotų visas jėgas, rodytų energiją ir kovotų iš jūsų jėgų, tai kiekvienas žaidėjas, kai šiandien labai prisidėjo prie mūsų šitos šaunios pergalės. Kiek ši šauni pergalė vaikinams patiko, nes turbūt principinės rungtynės laimėti prieš rytą? Tai visą laiką yra taip ir sakau. Labai svarbu mums tas yra labai svarbu ir mes į tai labai rimtai žiūrim, tikiuosi ir toliau tęsim tą darbą. Kokia atmosfera buvo rūbiniai? Girdėjom ir daina buvo rytais. Ja, turim savo tradicijas tam tikras, tai girdėjot gerai.